Kažkas dainuoja dar fonuškė? Aišku, dainuoja. Lietuviai? Ar užsienį irgi? Ne, nebūtinai, ir užsienį būna dainuoja. Priklausom nuo renginio. Come on. Būna, kada yra televiziniai renginiai. Ai, nu televiziniai. Nori, nenori, čia jau kada sąlygos. O jeigu koncas? O jau koncas, dabar tai aš tokiu net nežinau. Nu, nebent kažkur tai, kokioje tai šaly, kur tu šiaip nenorėtum ir važiuoti. Žinai, arba nuvažiavęs, nu, tai būtų, nu, natūralu, žinai, maivytis. O šiaip... Bet dažniausiai turbūt rusai mėgsta padainuoti, pagal fonuškį. Pas juos kažkaip taip labai priimta. Nu, ten biški dar, matai... Ir muzika kita. Nu, ten neišgaravusi, aš nepavadinčiau tai kultūrą. Toks dalykas kaip halėva, žinai. Nu, yra gyvenimas, žinai. Yra gyvenimas sąlygos leidžiantis susiminėti halėva, žinai. Kada vieną dieną koncertuoja 5 miestuose ten po visą Rusiją. Arba va, tokia va, su Laskvaimaja, ne, nu ten kosmosas. Irgi tas babkių ganimasis, kad paskui pasatyti, žinai, auksinį klozetę tenes hatai. Nu, griedas irgi. Griedas. Kičiais kokiom nesąmonėm apibrėžti savo būtą ir ten vaizduot pusdievį. Nu, nesąmonė. Kažkodėl tai, bet labiausiai einoringos zvezdos, sakykime, taip, jo, iš Rusijos. Jų raideriai ten paskaitėjo, Pugačiovas ten komedija tas raideris, ten tie reikalavimai kažkokie iš menulio nukrytė ten. Toks automobilis, ne kitoks, tik sidabriniai ar kažkokie ten paauksuoti, reiškia, faktmi, rimtai? Šaukštai šakutės, jo, ir ten, rusiškai, atsiminu vieną frazę, man irgi nustebina, ten toks ir toks viešbutis, Ili žilatina asabniak zagaradam, ten, žinai, taip. Tai buvo bairis. Darimo koncertą, kai mes tarpusavę su mano šefas toks irgi, žmogus iš Rusijos atvažiavo čia, Andrėjus, ir mes ten pakankamai ten, pas mus buvo linksmo ofiso. Tai vat, kaip vadinam, kak tam našai starai piesnė, gavnom, žinai, ten ta plejada visą žvaigždžių reiškia atvaro į Vilnių. Ir aš turiu jos pasitikti, samdėmės specialų reiškias vagoną ir taip toliau, su geležinkeliais, ten, ten sutrenėjom. Žodžiu, specialus vagonai ir aš einu visus ten. Čia 90-tieji ar jau 2000? Čia 2000 pradžia, 90-tų ten pabaiga. Žodžiu, ir aš einu ten pasitikti toliau, ten visi išrenda visą ten zvezdas, greit jiems taksiukų ir taip toliau. Paskui žiūriu, dar vieną čiuvą trūksta, Agutina toks yra. Agutina, žinai. Ir aš klausiu, šitas buvo ta pora tokia didelė, aš užmiršau pavardės, didelė moteriškė ir mažačiuks bachūras, ne, didžiulis zvezdas. Sakau, gdė žilionka? Da on navėjona spyt tam, čia, gdė tas zasnul. Niekas jį ten nepažadina, žinai. Tada aš nuvarau, jo radu kupės ten, kelias. Sakau, nu, pašli, stavai, dragoj, pašli, žinai, atvarom. Ir mes atvarėm, sakau, gdė moja mašina, gdė limuzina, sakau, netu. Уехала, сейчас таксон вызываем, поедем. Но аж гирдес, когда ты скелдово скандал, когда ты на Ильвийске нера, который смекся, жены. Неку не сукели скандалы. Путиле, тужаем машину, такси яры еще хочу. Ну, уважаем, все нормально. Ты гал жюри, жены, как по пасу есть продес, альтес, типа? Как яры? Мам было наплевать висошки. Абсолютно, я тогда присижрел и... Man baigėsi, sugriuvo greitai visos iliuzijos, nes, atsimenu, mano šefas, šiuo alė dešinioje ranka Andrėjus, man paprastai pasakė, pirmą dieną, tai dolžim panėti, visi muzikantai, tai prostitutki. Man tai, što ten, aš ten pink ir taip toliau, no. Aš žinai, prasidėtus organizavimus ir taip toliau, ir ten kuriozų buvo masės. Tad pamatai, joti, ar kada atvažiuoja kažkokia tai, atsimenu, okei, okay, tokie senukai smokė. Tiksliai, buvo tokie dar. Yra? Yra, įdomu važinė. Bet blamba, tu supranti, jie, pavyzdžiui, tada, tais laikais, jie maždaug apie 2 lemus jų visas keldavo per metus iš konsų. Tais laikais. Jo, dabar galima mažiau. Ten irgi, ten buvom irgi ten suorganizavę, jų pasirodė reklamos, šampano, kažkur, ta Kazakstane, ten visokie, vas, tokie, vat, abrakadabras prasideda ten organizavimas ten. Nes ten atina kažkokie susipažinti artistai, su jais ten visada, ypač, kurie mėgsta tūsintis, ten šakės. Kada buvo atvažiavęs Vinokūras, mes į restoraną, ten esu geriausi, solidžiausiai banditai suvažiavę. Atsimenu, klubą pirko butelis už 400 baksų. Konkrečiai sprogo, nes jis ten anekdotai ir toliau visi ten
Nižo, gulėjus. Nu, vat, į tusovkę. Nu, jo. Į ten pusės. Smoky. Kad ir kaip be būtų, kaip ir laikytųsi, bet jie paprasti kaip dvi kapeikos. Atsimenu, buvo tokias, ten irgi viskis, ten taip toliau, kas reikia sutovėti. Ir kažkokia tokia parkė, ateinu ten, taip ribetas, ten, žinai, nedaug čia pusę valandas, ten iki koncerto, taip yra. Hebra sakė, dviesi vienas jūsų, I'd like to eat something, you know. So, alio, kur, nieko, kur, jų pavalgim, buvo viešbutis, taip toliau, žinai, raiderin, čia neparašyta, žinai, sorry. Bet žinok, užsimanim, ką, kur tavo restoranas? Tai ką nes paprasta, nu klausyk, nu nebent vat, pasiemam vadylą ten ir važiuojam ten į McDonald's, tai ką nors paimsiu. Davai, vieš, bus gerai. Va, jis sako, viskeris yra, su kol, suvalgysiu. Bet žinai, aš susisakiau kažkokį burgį, man tokį, man tą, jo paimšiu. Atvežiu, tu geras. Bet aš esu girdėjęs, kad vaibonai tik tai dažniausiai būna pas rusus. Kodėl, aš žinau, ot būtent tas auksinis klozetas tik tai pas jos gali būti. Ir ne tik į ten ūsienį, jie irgi kupijoja ūsieniečius prisimąstę, ten irgi priklauso, koks ten statusas. Nu, juodaodžiai turbūt irgi ten mėgsta dabar pozetus, ne tik, kodėl. Nu, yra į baltaodžiai, aš manau, kad Celine Dion ten geriau žiūrėtųsi nuose. Rimtai? Koks Brian Adams, be. Kairiai. Nu, abudu kanadiečiai be. Jo, jie žino, kai ir savo. Šiaip visi žino savo ką, nu, žinai, aš buvau nustebęs iš tokių irgi vidinių pasakomų, kad Stingas yra paprastas žmogutis irgi. Ta prasme, yra tenais, jo. Yra tie, kurie pakankamai paprasti. Atsimenu, bet visi turi savo čiūdų, visi turi. Scorpions, atsimenu, turėjo savo čiūdų. Šiaip labai geri, ribetas, labai geri, bet atsimenu, prieš koncą, čia vat Vilnium, kada sporto rūmose, dėl sporto rūmai buvo geri. Jie pareiškė, mes negrosim. Nu, ten pas... Kas yra? Čia pažiūrėjau, kiek laiko prieš koncą. Kažkiek ten nedaug, į tas gitaristas Rudolfas Laks, Draskos, kas yra? Kleba, sako, mūsų, šiandien žodžiu, vokiečiai žaidžia su kažkis ten turkais ar kažkas. Fulė. Nervinas Draskos Laks ten. Žinai, sako, nu gerai, žinai, ten su organizavim, ten nuvarysim, kažkas yra šis varžybas, ir, žinai, pas savi tenais atvažiavus tais autobusais, tu fūram. Savo to autikė pažiūrėsi, nes ten viskas yra, žinai. Jo, visi šakės. Labai gerai. Su nuvarė atgalino, tenais kažkokie žurnalistai, kažkokie fanai. Šuch, iš karpo konsa nėra, fulė žiūrėti, viskas. Aš, žinai, nenoriu kažkokių tai gandų čia skleis, bet, nu, aš esu girdėjęs iš labai tokių patikimų šaltinių, žinai, kalbant apie raiderius. Tai Metallica prašė kokso. Buvo nurodyta, tipo, taip, nu, ne popieriaus, bet buvo pasakyta, kad tiek ir tiek reikia kokso. Apie čia normalus dalykas, nes jie, nusipras, kada jie hebra tenais ant to koksonas ir be koksais jų normaliai gitaras nepaimsi to solo partijas neįvaris, žinai, nes jis pripratęs pas jį koksinę būsiną yra dažniau negu... Ne koksinė, žinai, nu, tai ką tikėtų, žinai, įvairiai ten, aiškiai. Man vis tai buvo įdomu, senukai, ACDC, koksina ar ne iki šiol, nes tu kaip jie gali atgrot, jie po 7 metų, kaip jie gali atgrot. Varo jokio kričiai, baigti, aiškiai, ten, manos, kas man nustebino, ai, jo, man nustebino visiškai senukas Alis Kuperis, kad jis yra ten nevartojantis ir visoks ten krikščionis, nu, nu, vėl negrieptų, sakau, koks ten krikščionis, jis davo koncertį, pažiūrėjau, ten Vilniava visiškai. Taip. Sataniuką, žinai. Iš apačios ten belšės. Nu, ten bardakus daro, tai gal pasakyti tokia krikščionybė, gal iš vis tokia krikščionybė, ten su Vilniais turi omeny, tik ten mums ten kažkokio tai privirti. Nesuprasi, viskas atversta pas jos. Ai, nereik gilintis. Ne. Klausyk, kokį koncą norėtum nueit, į kurį jau dabar nėra galimybės nueit? Nėra gyvų šito atlikėjo. Nu, baigtų čia pavargsi vardinti. Nu, visi pirma tai, kad jau niekas niekada nepamatys Hendrikso. Taip. Pjaustinti, nu, čia jau, žinai, bet per video gali pamatyti. Niekada neišgirsti Bohemian Rhapsody? Niekada, va, nesenai, va, Kvynai atbeldė čia, žinai, Lietuvoj. Nu, greitas bachurikos dainuoja, jo, bet ne, Fredis yra Fredis. Žinai, visa Kvynų asmė yra Fredis. Taip. Žinai, Kvynai be Fredžio, nu, kaip... You name it. Nu, kaip, ne, Šūriką nuotykį be Šūriko, žinai, ten, iš tos ryties, arba koks nors ten...
Hollywoodo filmas, bet kokį nors, arba koks nors ten Ace Ventura be Jim Carrey, žinai. Nu kas tau? Kas Jim Carrey pakeis? Kas dabar pakeis Jim Carrey, kuris dabar apie Christ Consciousness svaigsta? Ane? Beje, kas jiem yra? Atsibūdo žmogus? Tu pozityviai žiūri tai? Čia pažiūriu pozityviai. Man tiesiog labai keista, kai ant kiek jie tenais pasinešė ant, reiškias, va tos Blavatskos ezoterijos. Kaip sakant, with all respect, bet kartais aš tai pavadinu Blavatskoje, žinai, rusiškai, žinai, nes kartais ten... Bet aš suprantu, kad ten ką prirašė, bet kiek ant to pasinešė? Okay. Ir šiaip visas tas dalykas, tie Scientology, visi tos, irgi tos bažnyčios ten, jie tenais vaikšto, jie tenais taip, priklauso. Taip. Reiškia, kažkokie ten aktoriai atsisako savo gejiškų santykių, nes nėra toj bažnyčių, nustoja ten vartoti ir taip toliau. Tas pats Tom Cruise, man atrodo, 20 metų jau kažkam tenais priklauso irgi. Scientologius. Jo. Jo. Tai kaip wow. Ir Travolta tas pats. Travolta irgi. Turi ten vesti su žmona duotas, kada, nu, jam ne tas galvoja ten, žinai. Jam ten, kai nors bičio atletai dar galvoja, žinai. Mm. O čia taip, vat, tokie reikalavimai, žinai. Kad ta bažnyčia, nu, nežinau, aš kada buvau įsirovęs ant rusų žydukų gyvenantys štatuose. Ir vienas iš jų padarė blogą. Man tokį, vat, kažkokį tai podcastą, jie tarpusį susirinko, ir vienas iš jų buvo lindęs tą bažnyčią. Ten pakankamai aukštai nuėjęs ir jis paskui dalyjusi. Ten, jis ten marazmai susiminėjo, tai turiu, kas ten yra. Visi tie įsitikinė ten. Ten vienas toks kažkoks Hubbard, ar kaip jo pavardė, kuris ten visą tą peklą užvirė, ten kažkokias knygas surašė ir taip turiu. Bijau, kad Jim Carrey irgi kažkaip tai yra paveiktas tokių, vat, kažkaip tai idėjo, vat, tokių, nors matai, kai klausai, ką aš neka, tame nieko blogo nėra. Taip, visai niekam nekenkia. Jo, netgi reikalingi dalykai. Galbūt būt keista atrodantis, nors man ne keista, man iš tikrųjų tokio mąstymo pasilgsto. Pasilgsto todėl, kad aplinkui viskas, žinai, ten kažkokių tai... egoistinių tikslų, žinai, realizacija arba laksimas pagal babkės. Paskui babkės. Babkės tam, kad imituoti pseudo buržuvišką gerą gyvenimą. Žinai, ir visi, ypač mes, ypač pas mus tai yra žiauriai smarkiai dabar tas eina, gal todėl, kad mes pakankamai jauna visuomenė, iš tikrųjų, kiekį valstybė, pakankamai jauna visuomenė, mes net gyvenam, mes neįsimaudėm. Taip. Komfortuose, pramoguose ir ypač kažkokiu pertekliuje, žinai. Nei viena karta. Exactly. Ir todėl dabar tas, kas turi galimybės greitai sukurti ir imituotą pseudo mega gerbuvį. Kad ten, tarkim, pavažiuoju apie Europą, susitinginėjai su įvairiais ypač jaunais, kurie yra iš irgi turtingų šeimų, visiškai kitokiais dalykais susiminėja. Jiem įdomu, žinai, kriptos valiutos, jiem įdomu internetiniai projektai, jiem įdomu decentralizacija, jiem įdomu kaip nepriklausyti sistemai. Jiem mąsto apie kažkokius tokius dalykus, kur pas mus dar atrodo egzotika. Turėtų atrodyti egzotika. Bet jau mąsto, nes tenais, žinai, toje sistemoje jau 300 metų ir užsidirbo ir pagyveno perteklių, taip toliau, santykis su pinigais yra kitoks. Nu jo, visų pirma, žinai, mūsų nemoko, kas yra pinigai, kaip juos uždirbti, ką su jais daryti. Mes dažniausiai ką, iš karto mašiną, laikrodį, šmutkį ir viskas, ir vėl be pinigų sėdim. Svarbu, pinigai įrankis, pavyzdžiui, kam tau pinigai, blemba, kam man pinigai, aš nustočiau daryti popsą, visų pirma. Mm. Ką ten, popsą padarysiu, sėdirbsiu, galėsiu kept savo mozoną. Pasiekti finansinę nepriklausomybę. Šūdo tau ant pagalio, vat ir viskas. Jeigu nori Lietuvos dirbti babkį, viskas. Va tau tusovkė, va tau tėribetas, su jis tūsinas, tada įsidirbsi. Arba pasiūrėt kažką jo, ar ten... Tu maladės. Ir ten, oi, ten, supranti, yra to tusovkiai, kad žmonės, kurie, žinai, simpatiškai, bet yra man nesimpatiškai. Nu, aš nemanau, kad jie verti būti ten, žinai. Mm.
Kai kurios mergičkos, kurios lenda. Jos čia irgi ateina, aš visų tikrai paklausiu. Ir kai kurių mergičių, kuriam reikia paišyti vokalus, aš irgi paklausiu, ko tu ten lendi? Nu, ko tau ten reikia? Tu ką, gali atsisėsti, pavaryti, man, pagrodžiu, neklepam. Bent ką nors, dainuškės sudinu. Ne, nu, ko tu dar lendi ten? Nu, va, ten dėl PR'o, ten, vis parduoti ten savo, nors bizniuką versliuką įsukinėti. Ir naudojasi irgi tą platformą. Okei, supratau. Nu, tokie laikai, žinai. Tokie laikai. Liberalizmas, viską, žinai, reikia viską paversti į prekę. O pas mane kažkaip tai, ne, nesutinku. Ne, nesutinku. Because if we stop doing what sells and we start doing what matters, we will stop being like a cancer cells. Life on feeding on others. Nes čia, manau, kažkoks tai irgi, dėdė irgi gerai pasakė, kad toks savininduškumo išpuoselimas yra panašiai vėžio lastelės. Aš irgi žiūriu, kad tas super hiperbolizuotas individualizmas nieko gero nenuves. Ne, mes vis tiek nori, nenori. Žmogus vis tiek yra socialinė būtybė. Taip. Sociumas. Sveikas turi būti ir asmeninis gyvenimas, ir individas. Ir jis turi tuo savo sveikumu kontribuciją daryti į visuomenę kažkaip. Reikia savo irgi vietą surasti. Aš irgi daug apie tai mašiau, žinai, ar tu labiau būsi naudingas darydamas žmonės vat, laimingais, sukurdamas jam eilinį popsą. Popsą, žinai, ir jie galės ten maivytis per telikus ir per internetus. Ar visgi pasiryšti ir dabar turiu tą perinimą laikotarpį, atsisakau nuo visko ir galvų ir ryžusi, žinai, daryti savo dinuškius, kurios taip blemba gulėtose diskuose. Per visą tą savo blemba sušiktą minkštą širdį, toks vat, vidinis konfliktas, kur pergyvenęs, kad susitaikyti, kad aš esu aplinkoj, kur nori, nenori, bet yra kažkoks tai vis tiek puoselimas, toks, žinai, darvinizminis, kažkoks tai the wild capitalism, taip toliau. Tu turi už save, už savo svajonę, rimtai, už savo tai, kas tu esi, sorry, bet turi pakovoti. Bet tam yra teigiamas dalykas, nes tu, jeigu iškovosi, įrodysi, tu stipriau stovėsi ant kojo. Tavo dalykas, tavo išraška bus stipresnė. Ji turės didesnę vertę. Tai, ką tu nori pasiekti, neturi blemba ateiti lengvai. Nes nebus evoliucijos, nebus savęs tobulėjimo. Nepajusi skonį, kaip tai, kas išgrįninta, turi ateiti sunkiai. Nu čia kaip su narkotikas. Tu gauni kaifą. Nes tu versi. Su narkotikas yra kitas dalykas. Nu tai gaunies ir dopamino ne už ką. Tiesiog suvartoji ir viskas, bet nesiekiai to. Jo, bet potraukis narkotikos yra kitos priežastys. Priežastys gali būti ir galiminės. Aš sakau, daug bėdų pasaulyje yra dėl alimentarių, dėl meilės trūkumo. Meilės trūkumas netgi tai pasireiškia nuo vaikystės. Tai, kad mes mokam auklėti vaikus, nifiga. Aš tik pats dabar tiek nugyvenęs galiu suprasti, kad ten čia vienas iš sunkiausių darbų. Mušt ar nemušt, statyti kampą ar nestatyti kampą? Ne, netgi dar subtiliau. Netgi dar subtiliau. Iš tikrųjų yra žiauriai sunkus darbas, nes tai yra kūrinys, kurį tu kuri. Tai yra plus galimybė kažką tai padaryti geriau už save. Leisti sukurti jam galimybės. Tu turi suvokti. Ir čia viena filtruoja ne tik kokia dieta, kaip valgai, ką valgom, šeima ir taip toliau. Čia reikia matyti savo žmono santykius, bam. Mm-hmm. Savo vaikų santykius, savo su draugais, kaip kalbė, ką tu dėstai. Čia yra, aš užsirau, kad tiek pripratęs gyventi be vaikų, išsigai atsiranda vaikai, ne, ir kaip tu turi dėsit mintis, čia jau turi laikyti, filtruoti, nes supranti, pas juos viskas eina giliau, be sąmonę. Ką rodyti, kokius multikus, kokius filmus, ką duoti skaityti. Sorry, reikia tą žiūrėti, nes jeigu paleidi, bus briedas. Vaikai nespranta. Nu, kas, kaip jie eina lengvesnių principų, jie eina lišius kaip apeliukščiai jau nežinai. Kaip padarė tą eksperimentą, tipo, parodykit, kas jums yra šventi vaikams ir kur padėjo statyti tipos stiklinės. Ne. Nemadės? Ne. Nu, tipo, ten kažkiek surinko vaikų ir tipo, parodykit, kas jums yra šventi, tipo, kaip jūs atrodo šventi. Tai pradėjo stiklinės ir tipo, vos nečerkas statyti, nes jie tipo mato tai. Jie tai mato, jie tai kopijuoja.
Prieš kelias dienas ateinu į iki, žiūriu, prie, žinai, prie kasų, prie savitarnos stovi, žinai, tie saldainiai yra celebrations ar kaip vadinasi, mažykoj sneakers atvyks ir taip toliau. Mhm. Įvinioti, ta prasme, sudėti į tarą nuo šampano butelio, tipo. Ai, va, tai va, ne. Vaikams. Saldainiai vaikams, tiesinkai, nu tai va, nupirk, o, žiūrėk, ir aš turėsiu savo butelį, žinai, mano ten šampanas, arba ten limonadas, žinai, šampano butelį, tipo, visi geria tėvai, tipo, ir aš, žinai, op, šampano butelį, bet ten limonadas. Nu, žinai, kaip įlenda į pasąmonę vaikui? Jo, ir jeigu žiūrėt, iš tikrųjų, jeigu nori būti iš jūsų atsakingas tėvas, aš šiaip tai minti darbus visiems vaikais. Mm. Baba. Taip. Nėra, žinai, arba tu čia karjerą darysi ir vaikus išauklėsi. Vaikas auks. Šišada, dava, kaip sakai, špiga taukuota, naujai, nieko tau nebus. Arba ta, arba ta. Arba tu vaiką auklėjai jam duodi, tu pirmasis jo mokytis, arba tada auklės aplinka. Žiūrim, kas yra aplinkoj. Bet geriau nerizikuoja. Jo, ne, aplinka niekada duos. Dar vienas dalykas yra dar vienas dalykas, pats sunkiausias, ko gero, ką ir mums, mūsų visuomenė reikia mokintis, tai yra iš tikrųjų palaikyti santykius supratimu ir meilę šeimoje, tai yra, ko gero, vienas sunkiausių dalykų apskritai. Meilės praktikavimas yra vienas iš sunkiausių dalykų. Basta. Todėl šito dalyko, šitos būsinos yra labai mažai. Iš tikrųjų, jos mažai. Sintetinės jos būsinos yra, pakaitalo yra. Bet kai žmogus negauna to tikro dalyko, jis visą gyvenimą vienaip ar kitaip ieško. Tai yra ateina narkotikai. Ir sunkiai narkotikai. Jis ieško to, ko negavo, jis ieško to šilumos, to lengvumo, ko negavo tenais. Ir aš tai žinau, kad, žinai, tikra rimta meilė, ne seksualinė dalyka, o tikra meilė, ji keičia žmogų. Ir jie variklis tobulėjimo visą pirmą. Jeigu tai sugebė akumuliuoti savo vaikams, tai jiems tik tais, žinai, susidaro neuronai pagreitintų būdų. Ir aš šiaip turėjau būt progos pasidėti visas atostogos į temą, ne, 3,5 metų. Nu, va čia vat buvo didžiausia mokykla. Didžiausia mokykla, nes jo, aš irgi tada pasidėjau, supratau, kad vyrai yra svoločiai. Okay. Todėl, kad kaip jie auklėjimai. O dar buvo baisu realiai taip jų žiūrėti su bachuriuku nueiti, mes ant Londone gyvenom, su Eriku nueiti žaidimų aikštelės ir ten irgi arabų šeimos gyvendavo. Irgi matyt, kaip jie realiai lepina berniukus, nes visos kultūros, žinai, berniukas gims, hočiu. Taip. Šventė. Žmogus. Žmogus realiai. Tai jis lepinimas. Jis ne tiek lepinimas, kad jis piški taip ne visai adekvačiai... Karalius. Jo, įeina. Ne visai adekvačiai, žinai, nu, į tą suaugusį pasaulį. Ir antai išvada, ką aš padariau, kad vaikystė yra absoliučiai dirbtinai psichologinė būsina tam, kad nepadėti vaikams greičiau suaugti. Reikalinga vaikystė, aš suprantu, ne vaikystė reikalinga. Reikalinga jiems, reikia suprasti, mažas bagažas, mažai patirties ir dažnai pas jos čia diskas neužpildytas. Kuo tu užpildysi? Kaip tau užpildysi? Žaidimą, aiškiai, formą, bet tikslas jam kuo greičiau savarankiškėti. Nepaskesti, nesustinkti, kaip dabar infantiliai kažkokioje. Supranti, suaukti reikia, nes kaip be kokias būtų sąlygos, technologija ir taip turiu, vis tiek turi ateiti susibrendusią pasaulėžiūrą į pasaulį. O šiuolaikiniai, ypač kultūra vakaruose, kur ten, tai nelabai, ne visai posėlimą. Ne visai posėlimą, kažkai ten kaip tik stumda tokį jaunatviškumo kultą ir taip toliau, ir kartais nueina, nu, iki tokių kažkokių tai infantilių nesąmonių filmus ir taip toliau. Man kažkaip įspūdį padarė vieno paauglio kinoteatras filmai, ten žmonės savo parašo, žinai, nuomonės apie filmą. Ir eilinis paaugliškas filmas, aš ten iš Hollywoodo tenais, ir kažkoks britukas paauglys užduoda tokį labai teisingą klausimą. Kodėl
dėdės, jūs masot, kad paaugliai visada yra idiotai. Ir akurat, jeigu pažiūrėti į tą produkciją, mano vienas iš vyriausių sūnus greitai bus paauglys. Ir ta paaugliškoji, žinai, mainstreamo vartojimas. Būtent jie vartoja tai, kas yra, yra pats še paskutinis apskritai. Netgi žiūrėti į medicinės statistikas. Yra kūno sveikatingumas pagal bakterijas. Ne? Ir mikroorganizmo, reiškia, kiekį mūsų žarnyne. Taip. Taip. Tai reiškia vaikystė, jeigu žiūri, ten daug teimių procentais, reiškia, kokie mikroflorai ypač, tarkim, mūsų žarnyne, kas labai įtakoja mus. Taip. Reiškia, eina, eina, kaip paauglys, ten raudona viskas, ten še visiškas, ten tas periodas, kol subręsti seksualiai ir, žinai, ten išėda. Duoda kai kas į smegenis. Tai ten pats durniausias periodas, ten konfliktai su tėvais, daryti viską atvirkščiai, žinai, ten gerti 2 litrus kolos per dieną, valgyti šūdus visokiausius, ten burgerius ir taip toliau. Žodžiu, dabar tas protestas įeina į mainstreamo visiškai vartojimą. Su draugelis nuvaryti, žiūrėti įvairiausios, žinai, siaubegos eilinius išleisti, žinai, ir toliau ten bukint savo smegenį sėkmingai. Nu, paskui reikia, aiškiai, reikės pavyti, kada jau subręsti. Pana, jeigu ypač normalesnė susirendė, kuri, nežinai. Tavo amžiaus jau subrendusi, žymiai, greičiau. O ypač, jeigu buvo gera, žinai, mano atveju, žinai, nelaks, nesidasi, dien namuose ruošia pamokas buvo, žinai, kaip sakant, visada pirmūnė ir taip toliau, ir taip toliau, ir afigena merga, o aš ten toks, žinai, pusbandytis, taip toliau. Nieko, taip negausi, nifiga, žinai, paprastai. Sio, reikėjo ten. Reikia keistis. Gitarą, žinai, ten kordas, blemba, gablus, reikia keistis. Ir blemba, pasikeičiau. Aš iš šiais vaikysiai buvau lakoniškas. Man lakoniškumas veždavo. Su literatūros, lietuvių kalbos mokytojais pastovi skandalai. Aš nesutikdavau rašyti, ką jūs mokinat mane, trinti še, aš nenoriu rašyti rašinėlis po 2 ten lapus su pusė. Nesąmonė. Bet tu turi reikšti mintis, taip turi. Man aiškino. Ne, reikia išmokti trumpai, nupasakai viskas laisvė. Ne, žodžiu, žinai, jaunas ir kvailas. Įsikliopinau, aš pradėjau rašyti. Parašiau taip, kad mano literatūros viena mokta tokia labai gera buvo, paskui pasikeitė vyresnės klasės, jis spyrė mane į filologų konkursą, žinai. Vairai skaitai, žinai, čia gerai. Okei. Okei. Tada prasidėjo dainuškų, eilėrašių rašymas, taip toliau, ten domėtės dėlė, taip toliau. Nu, fotografija tai pas mane buvo kažkaip nuo vaikystės, šiaip, iš kosmoso nukryto. Fotoaparatus pamačiau, žinai, nuotraukos, čia kažkas, tai ko man reikia. Labai dar piplis buvo kažkaip įstrigo. Ir supranti, tai va, tokie dalykai, tokie atrodo nereikšmingi, bet jie yra labai svarbus vystytis vaikui. Ir dabar, dabartinis yra, pavyzdžiui, auginomės 2 bakuriukus, 2 partizanus. Nu, yra sudėtinga, nes ta konkuruoti su tuo technologijom, čia iPadai, čia jiems žaidimai, jie viską eina kur lengviau, nes visą tą industriją žaidimų, tai jie mokina, žinai, greitai gauti malonumą, iš viską, viskas turi būti malonumas. Fucking no! Ir su jais tenais įeina, žinai, tokius, va, jau ideologinius ten, jis pasibaram, taip toliau. Ne, bachuriukai, darbas. Darbas, reikia išmokti dirbti, pasistengti ir taip toliau. Kartais per tą prakaitą, bet tu supranti, kad tas irgi kartais ateina žmogui natūraliai. Man atveju, kada įsikliopinu mergai ir taip toliau, gauni naujus kažkai taip patyrimus. Smegenis apsivalo gerai, visų pirma. Ir tada, aš atsimenu tada, po visų darbų buvo nerealus didžiulis fontanas, toks galvoj, reikia viską mesti užsiimti muziką. Tai buvo 2000 pradžia. Atsimenu, mes tada turėjom savo tokią mažą fermelę ir vienas iš veikėjų, dabar jis yra, jis gyveno Peterburgėje, vienas geras mano draugų, jis yra, dabar dėsto kino režisūrą. Bet jis iš Lietuvos, iš Vilniaus, jis buvo aktorius, rusų dramos aktorius toks, Ženia Malkov. Talentingas bachūras, mes su juo sėdėm, mes tada irgi 2000 pradžia, mes turėjom pirmą tokį televizinį projektą, mąstėm, ten Real Life MTV buvo, ir mes vat, realybės televizijos stumimai tais laikais, mes irgi lakstėm. Ten mano žmona irgi buvo, būsima žmona, merginai įsivėlusi, taip ant gavo irgi darbo televizijai.
Bet man tada jau čakras pradėjo atsiverti, ne, aš nieko nenoriu turėti. Verslai, tie pinigai, tos dvigubos buhalterijos, tos visos nesąmonės, mokesčiai. Reikia sritis, kur maksimaliai aš galiu būti atviras. Ir neusiminėti tam apmišūrinimu žmonių, žinai. Kur aš galiu maksimaliai... Reikšti save? Jo. Ir dar gauti duonas. Gauti duonas. Ir neusiminėti to apgavinimu, jo. Popsas irgi tai buvo spaudimas, kad maksimaliai čiesniai daryti tą popsą, žinai. Pastovi ginčiai su tais artistai. Klausiai, kebra, davai nelyzinam ką nors, davai nekopijom, davai va tai va padarom, davai va čia savo įdedam, žinai. Jo, tu pažiūrėk, pavyzdžiui, į pornuškį, pažiūrėk į porno degradavimą per metus. Kokie, kas buvo anksčiau, tai tas rytis atrodo, kur ten lys, ten labai puikiai pasimato tendencijos. O kas buvo, labiau meniška buvo? O dabar... Jam buvo, labiau buvo, nebuvo tokia super, žinai, išraiškinga, žinai. Super ieškojimų kažkokių tai netgi iškreipiančių dalykų. Kažkokios tai nesąmonės buvo paliktos ir nedaeidavo, žinai. Nebūdavo, net napo mainstreamas. Kodėl porno? Todėl, kad tas porno dabar jau tampa, pavyzdžiui, pop muzikui kažkoks tai būtinas dalykas. Taip. Be, Lady Gaga davė visą šitą. Atsimenu, landėmės į kaboką, nuėjom kažkokias paničkos tokias barmenės, kažkai įsikalbėjom, taip toliau, kas tau patinka, ten Gaga, sakau, kodėl tau Gaga patinka, wow. She has such a lot of porno. Tau tai vežau, yeah, ten, nu, panėtina, viskas aišku. Viskas ten tada aišku, žinai. Bet su visais iškreipimais mes, mažai kas pripažįsta tai, bet yra tokia teorija, kad dėl ko žlugo Roma, didžioji Romos imperija. Nu to, kad labai pradėjo gerai gyventi. Taip, skliučiu, apsiu. Prasidėjo nesąmonės. Ką daugiau veikti? Taip, aš yra, viskas yra. Prasidėjo iškreipimai ir žlugo imperija. Žinai, geras gyvenimas irgi per gerai gyventi reiškia, kažkas per lengvai atėjo. Mes irgi gyvename ekonominį situaciją, irgi, žinai, toks terminas, kaip, žinai, toks crony capitalism, ne, buvo įvestas. Nu, jis kažkaip yra, ten, Azijai, ten, Rusijai, ypač smarkiai. Nemanau, kas pas mus yra grinasis kapitalizmas Lietuvoje. Niekaip. Šis grino kapitalizmo, kaip grino liberalizmo, irgi nėra. Žinai, to irgi aplinkoj... Aš matau tiesiog, yra aplinka, kur mano, čia mano tik asmeninė, individuali, galbūt klaidinga nuomonė. Galbūt čia mano gyvenimo yra, žinai, klaidinga išvada, kad aš manau, kad matau, kad čia šitoje srityje gyventi maksimaliai, tarkim, sąžininkai, neįmanoma. Tai yra sunku. Sunku, nu įmanoma, bet įmanoma, nu, kaip bet sakai, būsiu bomžu. Jo, bet tada daug ko neteks, ne? Tada reikės, vat, jeigu nori, reikia pradėti žaidimus visokiausiu žaisti. Nu, čia prasideda, žinai, toks gyvenimas, toks pasaulis, pažiūrėk aplinkui, visa tokia gamta, žinai. Ne, čia atmazda. Vienas kitą lupą ir taip toliau plėšia ten, ir, žinai, su visais gabalai surija. Okay. Tada nesivadinkim žmonėmis. Pasikryštingim, mes esam žmogebės, žinai, ir neusiemam. Ir nustojam statyti civilizacinį procesą. Kokie padai? Kokias Teslas? Ką čia užsiminėti nesąmonės? Baigim viską, teisinkam viską pusiau gyvuliško gyvenimo būdą ir bus čiki. Nes kažkodėl tai viskas... Nereikės teisintis. Nereikės teisintis. Dėl ko žudau? Tiesiog aš nesu nu, viskas pusiau normal. Bežionė. Jo, jo, mes esam tik bežionės. Ar pusiau bežionės. Klausyk, tu man atveri akis, kad iki šiol žmonės daro muziką ne dėl to, kad parduot. Rimtai ne. Sakau. Ne dėl to, kad parduot. Ta prasme, ką jau tie tuo metu? Ne, man atveju, ne. Ne, man atveju, ne. Man aš pavargau nuo to padaryt, kad parduot, padaryt nuo to vulgaraus dalykos. Ne, aš muziką dariau, žinai, savyriška. Aš tiesiog, kaip čia to pasakyti, muzikinis dienoraštis. Jeigu iš to išeitų pragyventi dialu, bet tada nori, nenori, reikia apjungti tai, kas man biškį sunkiai, žinai, reikia padaryti tada pripažinti, kad tai yra produktas, reikia irgi jau masyti marketingiškai, žinai. Nu, reikia. Kaip kas, jau reikia. Žinai, paversti į prekį ir taip prasideda. Tai? Su kuo aš pastoju, žinai, kariauju, tik dabar, žinai, būdamas ten sarakovnikas, pradeda supras, kad okei, baigia maštauti, kam jau buvo teisus, maištas yra beprasmis. Bet koks skirtumas, koks... tada reikia... Kokia prasme, ta prasme sakyti, kad produktas yra geras, jeigu niekas nežino apie jį?
Reikia, kad taip jis sužinotų ir tada pasakytų, geras. Bet jeigu niekas nesužinos, nes tu esi čia paviršinis, visas popsas, niekas nesužinos. O kas sužinot, reikia daryti jau žais pagal visas taisyklės, kurios yra visi tie marketingai. Taip yra. Bet svarbu, kad produktas liks toks pat. Tiesiog marketingas bus. Jo, tiesiog marketingas. Reikia kištis. Tai dabar irgi toks periodas, žinai, viską atsisakau darbų ir taip toliau, kad, žinai, susikoncentruoti galų gale, žinai, įpakuoti tai, ką reikia įpakuoti ir padaryti tą gyvenimo žingsnį. Žinai, yra pas mane kūrinys vadinasi, žinai, Dream in a Cave. Išlysti iš tos olos blemba. Ar valio? Kodėl anglų kalba? Universalė. Aš turiu lietuviškai. Aš šiaip daug dainų esu parašęs lietuviškai, draugams. Daug. Bet tai senai, tai buvo 90 metų vidurys. 94-95 metai. Einas, o prieš 20 metų. Jo, jo. Nu, studentas kaip buvo, žinai. Ten, grinai savo draugams, ten, savo merginai, taip, tos dainelės lietuviškai. Tai vat, bet paskui kažkaip lindau į anglų kalbą, tiesiog... Aš jau senai, kurį laiką mastau trim kalbom. Mano galvoje mintis liesi trim kalbom. Lietuviškai, rusų, anglų. Irgi. Mano mama rusė. Negaliu. Natūraliai. Daug draugų ir taip toliau knygutės, kultūra, geografija pati, žinai. Paskui to keistas išvados labai, žinai, gyvenimo praktika parodo, kad lietuvių kalba irgi ne visada kartais man efektingai, žinai, išsimasta lietuviškai. Taip. Jis pakankamai archaiška, kai kuriais aspektais. Ir šiaip pas kai kurios rytis, pavyzdžiui, lietuviškai sunku, iš tikrųjų, pavyzdžiui, meilė, psichologija, netgi verslė. Kurios kalbos šitoje srityje jomis greičiau pasieks rezultatą. Greičiau aš tau sukursiu 3D modelį objekto, kas yra, kas turi mani, į tavo dėsiu galvą ir tu suprasi. Greičiau mes kažkaip pasieksim, žinai, konsensus. Mm-hmm. Okay, tarkim, ypač anglų kalba. Dabar, žinai, tas suanglėjimas, žinai, mes... Man jis žiūrė nepatinka. Aš vartoju pas tos žodžius, bet man nepatinka. Aš labai myliu lietuvių kalbą, man jis labai patinka. Aš sutinku, aš su tėms sutinku. Ir ypač... Viena kalba. Žiūrėk, ypač, aš irgi už tai, man irgi keista. Viešų transportų pažinėjai mūsų mokinukai, čia kažkoks buvo straipsnis Delfi. Rusų ten įtakai, baikit juokus, mūsų visas jaunimas, ten on fuck, oh my god, yeah, wow, shit. Jo, nieko, viskas, visas gulivudinės mąstymo klišė, tos tendencijos, čia jau atsisėda. Ir aš irgi matau, kad tame, aš praktikuoju trijų kalbų mąstymą ir savyrišką ne tam, žinai, kad čia vien savo kalbą, žinai, neapsiribočiau, ne. Vienas yra pasakęs filosofas. Nori išmokti filosofuoti, mąstyk kitą kalbą. Išmok kitą kalbą. Čia tiesiog mąstymo savo treniravimas. Taip. Kad savyriškai gautų kitokį irgi būdą. Kaip kitaip išreikšti. Paskui tai va tokį va dalyką, čia niekos va tokį va dėdė. Čia anglų kalbos monstrukas ties Elliotas. O ne, o jo poeziją paskaityk. Nu, jis yra anglų kalbos profesorius ten, Kanadoje ir taip toliau. Nes jis YouTube irgi suradau, yra išdėtos jo poezijos skaitimas, radijoje ir taip toliau, dabar gali audio irgi paklausyti, kas tai žmogus. Kaip jis rašo, nu, super, kaip jis valdo žodį ir kiek yra savyriškos ir žodino gylis. Savyriškos gylis yra... Unikalo. Žinai. Čia kitas lygis, jeigu jau suprasti, žinai, būtent kūrybą, kita kalba, nu, čia jau kitas lygis, čia jau visiškai. Čia jau ne šnekamoji kalba, čia jau ne filmai, serialai kažkoks mainstreamas, čia jau deep shit. Jo, bet ap deep shit, tai irgi, žinai, nenoriu pasakyti, čia man suprikandam, aš pats mokinuosi, žinai. Čia irgi mokintis, suprasti, perprasti, kodėl yra ir taip toliau, žinai. Nes... Kiekviena kultūra turi savų, žinai, ten, Puškino, Dostojevskio, taip toliau. Turi. Ir reikia iš jų vis tiek, kiek įmanoma, kiek savo gali leisti, pasimokyti, susipažinti ir taip toliau. Kad suprasti irgi kitą kultūrą. Nes aš pamenu, buvo tokia grupė Merlinai, jeigu atsimini. Lietuvą. Jo, pamenu. Jo, Radionas Kolominas irgi atsimenu. Aš jam tada dirbom, jis tada... Prieš savo mirtį dar irgi savo solinį albumą, šiam ten smarkiai padėjau ir mes jo labai daug bendravom, nes jis labai daug depresavo,
O aš ginau šalia jo antakalnį, Šilo gatvėj, sen tramvajo gatvėj ir jis atėdavo pas mane pabuhalinti. Sakė, pašnekėti pačiu snaku. Jo, taip liudnokai, taip visai, tai jis irgi gerus gabalus yra parašęs. Bet visą tą, žinai, the synergy didn't work for him. Sunkiai, žinai, jis ten bandė siūs gabalus, taip toliau turiu. Bet mes irgi apie tai kalbėjom, kad sako, kad mes irgi svajom turėti eksportinį produktą, ne Lietuvoje. Bet tai pakankamai reikia rimtai pasižiūrėti, kaip tu nori eiti. Jeigu nori, nu, pop mainstreaminis, kažkieno tai imitacija, sorry, turi būti originalus, kažko tai stiprus. Nu, mes tiek finansų neturim, kad sukurti tokį, žinai, produktą, kuris ten galėtumėm įsipirkti medijas, taip toliau. Reiškia, reikia originaliai eiti. Jeigu anglų kalba, reikia žinoti visas kažkokias tai fiškės, lengus, taip toliau, kaip tu juos užkabinsi. Ta, ką tu dainuoji, lyrika. Mes biškai praleidžiam pausis, ten mes klausom kokį nors eilinio pop atlikėjo, žinai, trys žodžiukai, kurių pas mus trečiokai jau žinai, ir toks yra, žinai, tekstas galvo, blemba, mes irgi čia galim padaryti, ja. Nefiga. Bet mes neužmirškim, kad yra įmerta, žinai, pusę lemą į visas tas šai, kad atsirastų, žinai, medijas. Mes turim tą pusę lemą įmerti, ne. Tai reiškia, reikia giliau kabinti. Pažiūrėk, Bjork, ji nėra iš ten, bet iš kabino. Žiūrim, apie ką dainuoja. Pažiūrim, kilintais jau metais tenais, Violently Happy, kokia koncepcija gavo. Stipru, mainstreaminė tais laikais, todėl, kad ten Fight Clubas ir taip toliau visi ties, vis tas dialogos jų ėjo, žinai. Inai tai, this was in the air, she was talking about this. Toliau, aš nesakau, kad tai darau, aš, bet aš labai ilgai, žinai, stebiu mūsų, kas pas mus, žinai, sproks, kas tenais nueis, kas galės, nu, mūsų kažkaip, ale atstovų daryti, taip toliau. Žinai, juos kopijuodamas, imituodamas nenueisi. Reikia kažką tai savo pasaulėžiūrą rodyti. Mes kažkokį tai irgi savitumą turim, bet kuris nėra kristalizuotas Lietuvoje. Kokia pas mūsų yra, pavyzdžiui, kultūros savitumas? Kokia fiškė yra? Kas? Koks arkliukas? Nu, nebent teatre. Nebent teatre mes galėsim ten kažkaip rasti, ne? Ten Nekrošiaus ten, žinai, ten Oskaro Koršunovo, ten tokie biški. Sunkokį spektaklį. Bet kažkaip va, mūsų teatras turi kažkokią, tai vis tiek jau kažkokį kalbą. Tenas kažkas yra, ne? Fotomenininkai kažkaip pas mus. Dėja, kažkaip keista fotografija Lietuvoje žymiai geriau, stipriau laikosi negu muzika. Ten nėra mainstreamo. Ten galbūt labiau tu gali reikštis. Galbūt tai tiesiog mūsų pasaulyje, tai pasaulį, kaip mes suvokiam pasaulį, kalbą, su kuria dekoduojam ir gaunam pasaulio sampratą, tą modelį. Galbūt tos fotografijos vizualiai išraiška, ten mes galim būti stipresni, nes galim mūsų va, ta kalba leidžia. Bet galbūt kalba ten, kur reikia rašyti, kad pas mūsų užtat nėra stiprių kažkur tai, žinau, rašytų poetų ir taip toliau, nes galbūt čia yra jau kalbos, žinai, kažkokie tai mūsų trūkumai, kaip mes paišom. Galim susakyti istoriją, kaip mes vaizdžiai, kaip mes galim sukurti tą vaizdą, žinai, kalbos, kokie įrankiai kalboje, žodžiai, kaip sakiniai susidėlioja. Na čia įdomas. O čia muzika, jeigu tu nori per tekstą, va tą turi minį, jinai ten yra labai stipru. Mes biškai užmirštam, kad pas jos, į Amerikoje anglų kalba tai yra come on, kaip pas mus lietuviškai. Jie visi supranta, ką tu dainuoja. Taip. Okay? Ir nes yra daug atlikėjų, kur mes, pavyzdžiui, nežinom, jie nėra mainstreaminiai, bet yra vietinės reikšmės. Vyrėjo stiprus, nes jie ten istoriją pasakoja dainuose. Įdomia jie martėma ir taip toliau. Gyvenimas Londone irgi nieko nesutiks, ant kiek, pavyzdžiui, jiems yra svarbu Peter Gabriel. Ant kiek svarbu jiems Genesis yra. Genesis. Jo. Tos dainuškės, kaip jis ten reikšdavo ir ta visa poezija, ten jų pasaulėjo. Jiems griebė už širdies. Tai yra jų pasaulio, tai ir jų sielos dalis, žinai. Tai kas jų yra dvasingumą sudaro? Jų, žinai, dvasingumo, žinai, tokie kažkokie posėlio turėjai, taip turiu. Reikia tą žinot, kas pas juos sudaro, jų mentalą, kas jų yra blogis, jų geri, žinai, taip turiu. Klausyk, Artūra, tu žiauri kietas bičias, iš tikrųjų. Tikrai, žiauri kietas bičias. Ačiū tau už viską, blema, žiauri gerai pralikė. Ačiū, gal per daug. Ne, viskas good.